nuo trijų iki vieno. Ir jūs eisit susijungti su savo pasąmone. Trys, du, vienas. Ar visom pavyko susijungti? Apsižiūrit savo kanalus, duodat šviesą, išsivalote tyrinę erdvę. Jūsų energetiniam burbulė neturi būti nieko išskyrus jūs ir daugiau nieko. Etyrinės akis išsivalykit, bet kokius filtrus nusiemat. Trečią akį. Ar visos mergaitės susijungėt? Visos švarios, jeigu erdvė nepatinka, galit keisti erdvę, šaunat. 3, 2, 1. Jei erdvė nepatinka, keičiate erdvę. Ir dabar užsidedam apsaugą. Gerai, mergaitės. Nu ką, tai nuo cenzūros. Pradedam šiandien nuo cenzūros, kas dabar vyksta Lietuvoj. Ir kur yra šaknis, kodėl prasidėjo toks didelis cenzūros spaudimas, vienu žodžiu. Nu, diktatūra, vienu žodžiu, pradedam diktatūrą. Jau matyti atvirom akim, nebereikia jau kavotis. Tai va, žiūrim, kas yra su ta cenzūra. 3, 1. Aš tai matau tokį keltą ant Lietuvos uždėtas, tai kaip, gal kaip ir balionas, kad informacija nevaikščiotų. Tokia jėga kažkokia uždėta yra plėvė. Irgi toks kaip pleištas atrodo praskėsta, juoda tokia masė eina į vidų. Kaip pumpuota iš Amerikos tą visą propagandą. O čia su tuo kapsėtų. Su tuo su storuliu, kuris atvažiavo, tas storas iš Pentagono, čia susijęs su jo? Čia to dalis, sakyčiau, nes man ten visuma tokia. Ar jam paruošta tokia ir atmosfera dar? Ja. Nebūtų jis atvykęs, jeigu nebūtų cenzūros, čia būtų gal nušvilpas, čia gal taip praminami žmonės. A, čia priemonė tam tikra. Nu, aš tai matau, kad matau tokį kaip karininką, bet jaunesnis negu tas, kur mes dabar šnekam tokį su antpečiais, tokia uniforma, tokia, ta tokia nežalia, nu tokia mėlyna kažkokia. Haki man. Ir grinai jisai prižiūri, vat, kaip iš karinės pusės prižiūri tą informaciją, kokią galima teikti, kokią ne, jisai tam vadovauja. Och tu. O tas, kokios jisai rasės, kokios jisai lietuvis iš Lietuvos? Nu, jisai švies baltaodis, bet aš... A, okei, okay, supratau. Baltaodis, bet man jisai nelietuviškai šneka, jis, man atrodo, kad esu amerikonas. Bet uniforma man haki kažkokia tokia, matau, su antpečiais, tokia šukuosena, tokia sušukuota viršpulkai, tokie ilgesni. Supratau. O dabar gerai, mergaitės, tada ta moterytė, kuri labai pradėjo reikštis ir kuri čia nori uždaryti Lietuvos, nu, tą laikraštį Respubliką. Moterka, mes tą apie ją vakar, nenoriu iš pavardės jos sakyti, bet jūs žinot, apie ką kalbus su tais trumpais plaukais. Pumpučka su gerklė išplėsta dabar. Kas, kodėl jinai čia taip smarkiai reiškiasi? Man jinai, žinokis, kartu su Miško tą damą kartu kažkodėl pasirodė, kad jos dabar kartu dirba. Supratau. Pirma, matai, iš KGB išlypo dabar, įlypo dabar, lypa į kitą laivą, į kitą valtį, suprantimą, tai į demonų kratų valtį lypa, įlypusios jau dabar diriguoja. O kodėl čia taip pat vis dėlto, kodėl čia, nu, vat, pavyzdžiui, kad ir tuos laisvus kanalus uždarė.
Nu, at kad tenai ar jūratė, ar ekspertai. Bijo, kad lys galai bijo. Bet tai aš nesuprantu, tai atsiprašant, gyvenam, kur mes diktatūroje gyvenam. Jiems tai išvyko. Jie savo užpakalių žiūrė. Iš viso kokią teisę, kas čia per dalykai 2022 metais uždaryti laisvą kalbą. Aš ką noriu, aš tą kalbą. Aš ką noriu, aš tą sakau. Nesvarbu, koks amžius čia viskas. Nesvarbu, koks amžius, vis tiek jie taiko tą patį. Jiems visiškai, aš matau, kad ta moteris, kur ten ta cenzūra, tai kaip kokia mokyklos direktorė, kuri tokia būtų labai bjauraus charakterio. Nors ir būtų labai pažengę čia, skaitytų mašinas, taikytų ir viskas, jeigu jų bėra yra. Kada tada žmonės susiproties, kad reikia nugriauti va šitą visą savartiną? Kada atsisakysiu paslaugų? Nu va. Nu, nu, žmonės paprasčiausiai neturi laiko tiek informacijos išsistudijuoti ir ieškoti kitos pusės, priešingos informacijos, priešingos pusės informacijos. Jie tiesiog ima tas, kas paduota, tą, žinai, jau tą, kaip pasakyti, tą gretinėlę, tik tai nusiima, va, tą, kuri suformuota, va, šitą tik pasiema ir viskas, ir davai, ir visio, ir ne, net nesigilina ten konspiracijos teorija, tai čia iš visų, čia žemiau plintuso jam. Baisu. Aš karizmą turiu, jaučiu, kad taip jinai to tikro veido labai retai rodo, ten, pavyzdžiui, tą, kur cenzūruoja, aš matau, kad jinai kaip prie žmonės, tai tokia pasirodo kaip vaikų mama, tokia rūpestinga. Ramėlė. Tokia kažkokia moteris brandi, tokia vaduoda tokį suvokimą, žmonės nemato jos tikro veido. Visų demonų. Labai gerai. Duodam jai skūrą už atėmimą laisvo žodžio. Vienu žodžiu, dabar visi tie, kurie ruošiasi atimti iš lietuvių, iš tautos, laisvą žodį, okay, ir padaryti diktatūrą, jau yra ta diktatūra. Vienu žodžiu, mes dabar tvarkomės gerai, su šviesa, mes pamiluojam šituos vat, demonus, kurie dar nesuprato, kur mes link einam, jie nepašoks virš bambos, virš visos visatos, vat, veiksmo, virsmą, kas dabar vyksta gerai, ir užtenka kankinti vat, žmonių su savo kažkokiais kaprizais, suprantat? O tai ko jūs tada bijot? Jūs bijot, kad būtų išeitų šviesa į paviršių, kad, suprantat? Jie bijo šviesos. Nu, taip, taip jūs akina, tiesiog akina, jie net negali nepakeisti to. Nes įsivaizduoti, jeigu žmonės dabar pagaus visą tą teisybę tiesą, nu taigi viskas persiveršia aukštinkomis. Suprantat, kad piramidė apvirsta jau viskas. Nu tai duodam dabar jau. Tarybinis labai tas toksai mąstymas, nes jie prie valdžios visada buvę, matau, ir jie pripratę, aš pasakiau, ir manęs klauso, ir jie toliau varo tą savo. Diktatūra. Diktatūra, aš matau, tokia pelytė, bet vat kaip, pavyzdžiui, tai koks konkretas klausimas, paskambit, kam nors reikalas tvarkyti, tai tiesiog reikia, tiesiog įsakinėja visiems, tiesiog ten aplinkui. Bjauri tokia. Tokia, va, tokiu, žinai, nurodančių balsų visiems nurodinėja, žinai, tai prieš kameras, ta tokia švelnesnė, šiaip tai, jinai, pavyzdžiui, jeigu reikia ką nors sutvarkyti kokį reikalą, tai jinai greit, kam reikia paskambina, visiems apšaukė visus sustatą į vietą. Na, tai mes irgi dabar pastatysim ją į vietą, gerai, gražiai, labai smarkiai. Sirena, parodik balsą. Taip smarkiai. Daug demonų pasidėjo, daug demonų jaučiu, matau. Vat parodysim, kas moka šiandien reikti. Smarkiai supurtot, visiškai supurtot, vien žodžiu, jos kristalą supurtot, su šviesa vien žodžiu, didelis smūgis duodat, ar ne? Paskui, kai tą šviesą kertat smarkiai, kad jai keliai sulinktų, ir tada duodat chaoso energiją. Kad jums pamiršu tą žodį iš viso diktatūrą ir uždarimą laisvo žodžio, kad jai tokių minčių net nebūtų. Dabar pasie tokios energijos pradės važiuoti mergaitės, mes įvedam tokius uraganus energetinius į jos visas čakras, visi organai išeina, šaibom nebežino, kaip veikti organai. Prasideda šok anafilatiko. Išvežai ligoninėje. Suprantat, už tokius darbus.
Ir tegu tenai energijos varinė, suprantat? Energija, kai jis įsuka į kūną, tada visi organai eina, nu kaip pasakyti, žinot, kai būna tas permušimai visokie ten širdies ir taip toliau per gerklę. Va tada, kad jinai susimastytų, ką šita, vat, nežinau kaip ją pavadinti, ką jinai daro. Aš stengiuosi nesakyti negražių žodžių, nes tai padėsiu. Inga, negera labai smarkiai. Tai va, jau taip mane vadina, žinai. Tai va, tai dabar mes jai parodom, mergaitės, mes jai parodom, kad ne ant šitų užšoko dabar šiandien. Ir kad šiandien, kaip aš jau minėjau, yra visiškai kitas veiksmas ir virsmas. Ir kad mes nebepasiduodam jokiai diktatūrai, laisvo žodžio atėmimo, jokiom magijom, jokiom nesąmonėm ir jokiom senom, va tom išgamistiškom, tokiom marksistiniam, suprantat, demokratistiniam, va nesąmonėm. Viskas, visu. Mhm. Ir duoda dabar magijos. Iš visų pusių, žinok, duodat. Putos eina jai. Prieremiam, prie sienos jie. Aš tai jas apstaldžiau su delnu už cenzūrą, už tą, už žiną. Aš jai pasiūliau nėždintis į Ameriką į savo tą, kaip pasakyti. Nu, kad išvažiuotų jinai iš šiandien, žodžiu, pasiūliau. Bėk kavotis. Jeigu tau nepatinka čia gyventi, bėk kavotis. O tu čia mum burnų neužsiūsi. Supranti? Kas tu tokia iš viso, kas tu čia? Dievo vaidinė, kad mum užsiūtum burnas? Iš viso kokia teisė? Va dabar jūs vat paimkit mergaitės ir suvokit. Kad vat ir kiti suvoktų. Kodėl jie va šitie vat išgamos, suprantat, sugeba masiai užsiūti burną. Vat kas tu toks esi, kad tu man užknys užsiūtum burną. Tai vadinasi, tu veiki kaip interferentas ir atimi mano laisvą valią. Kas tau davė šitą galę atimti iš manęs laisvą valią? Nu vat tu, zaraza, atsakyk man va dabar. Vat jūs juos paimat ir paklausit, kas tau davė laisvą valią atimti iš manęs? Vat tu man pasakyk dabar, vat, jūs išnešat jai kosmosą, į visatą, parodot jai visatą ir vat pasakyk, kas tau davė mums užsiūti burnas. Dabar yra vat tas paskutinis teismas tau. Pasakyk tu man. Jis sako, aš labai, aš moku reikšti pas savo valią, kokį tai nemoka. Man panašiai paina, kad kodėl jis... Tu reikštų jie. Čia ne tavo valia užsiūti mum burnas. Palau. Čia tavo iškreiptas mąstymas. Kokia tavo valia išreikšti, kad tu mum užsiūtum burnas? O tu prieš užsiūdama man burną manęs paklausai ir aš sutinku, kad tu man užsiūtum burną. Nu, esmė, čia ta, žinokit, čia visam tam pasaulyje, čia yra tas pats dalykas, aš pastebėjau, tie juodoji ten tą pusę, jie labai stipriai reiškia tą savo valią ir, nu, valią tą žodį, sakykim, tą savo, primeta tą savo valią. O tie kiti išmokyti, jie stovi, tyliai atrodo, kad jie ir bijo priešintis, tai tamsai, nes kadangi, kai tu esi šviesos būtybė, ne taip užteršta, tu kažkaip tau įvestas toks dalykas, kad tu turi kažkaip atsukti antrą žandą, ne? Kad tu nuolankiai turi priimti ir kažkaip neintegruotas tas, kad šviesa gali būti griežta, kad šviesa gali būti stipri ir mums visiems reikia išmokti to vat, stiprios šviesos, o ne to nuolaidumo. Ir mums taip instaliuota, aš matau, visi lietuviai stovi tokie girdį, jie viską supranta, atrodo. Bet tai ką mes galim padaryti, atrodo, kaip mes ją galim taip suvartyti, jeigu neprispaust, neprimušt, supranti, kaip tu ją va tokį išrausti, tik su jėga, kita jėga, kažkaip viena jėga atrodo gimdo kitą jėgą, tokia kaip karą mato. Aš vadau, jie tuo naudojasi, nes žino, kad jie nesipriešina, jie bijo, jinai reikia dėl to, kad žmonės bijo tada jos klausyti, tada gauna visko, ko nori. Nu ir jinai sako, aš girdžiu, kaip sako, o kas sako, jeigu ne aš susitvarkysiu su tą situaciją, sako, taigi aš tik tai galiu susitvarkyti, jei tik tai pinigai žvanga, ten sapnuoja jau kiek ten tų pinigų, jei čia įkris, jinai jau žodžiu, čia patenkinta visą. Meistras jinai jaučiasi toj vietoj, valdytoja, tokia meistriška valdytoja. Užkertam visas pinigus rautus mes dabar ir viską pakeliam į tiesą. Į tiesą.
kad ta tiesa iškeltų visas machinacijas, visus kyšius, visus pinigus pavogtus, ką jis sugebėjo pavogti, iš kur pavogti, kas ją papirko, kas ją užmokėjo, ką jinai už ką gauna, aš kažkokius va, tokius blogus darbus. Mhm. Viskas į paviršį eina. Prasideda pas ją ant tiek toks chaosas, dabar mes parodysim irgi mūsų valią. Mes mokam irgi išreikšti savo valią. Tu reiški savo valią, mes pareiškim savo valią dabar. Ir pažiūrėsim, kas laimės. Mhm. Prižišu, aš apie kėdės iškėliau virš Lietuvos ir rodau filmą, ką jinai pridirbus. Visiems žmonėms matyti. Labai gerai. O dabar tada mergaitės grįžtam, tegu jinai tenai sėdi, tupi. Visiškai tamsumoj, pekloj tegu tupi. O dabar tada einam ir grįžtam prie vatų visų laikraščių, Respublika ir ten tuos kitus, kurios ruošės ar jau užcenzuravo. Mes nuimam šitą algoritmą gerai, juodos masės. Su šviesa dabar išvalom, kad mes turim teisę girdėti kitą nuomonę. Ir visi dabar sako tą patį dalyką. Mes turim teisę girdėti kitą nuomonę. O ne vieną išplautą ir melagingą. Labai kažkaip stipriai jaučiasi, kad taip daug žmonių tą patį kartuoja. Ir mes nuplėšėm bet kokius šydus filtrus nuo Respublikos, mes nuplėšėm nuo visų šitų kanalų, ten Juraitis, Ekspertai EU ar dar ten kokie, jeigu juos cenzūruoja, tegu jie visi išreiškia, kiekvienas dirba savo darbą ir kiekvienas turi savo nuomonę, nes tai yra mūsų laisva valia ir niekas jos neturi užčiaupti. O paskui jau kiekvieno yra sąžinė, ar jis eina link šviesos, dirba ir skleidė tą savo laisvą balsą, kaip sakant, laisvą nuomonę, ar jis dirba su tamsa. Čia jau kiekvienas paskui atsako savo asmeniškai ir jau, kaip sakau. Davai tą purvą užmetam visant tų kitų laikraščių, kurie feiką mums duoda. Aha, labai gerai. Tai visiems tiem feikiukam. Verčiam puslapį kitiems. Gerai, 3-1. Ir dabar įsivaizduokit, mergaitės, kažkur vienas komentaras buvo, nes dabar tiek daug informacijos, neprisimenu, kurioje vietoje net skaičiu, ne? Toks vienas komentaras buvo parašytas, gal pasvarlina ar dar kažkur, kad atsisako, žiūrėkit, kol buvo Donald Trumpas, ar ne? Jūs prisiminkit, kai Donald Trumpas buvo prezidentu. Ir sako, an kiek visa, vat, ir cenzūra buvo, viskas tenai, ir melavo apie jį, vis melagienas sakė, ne? Taigi mes jau supratom, kad ten buvo melagienas. Tai norit, kad šiandien jie nesakytų melagienų, jie toliau viską melagienas sako. Jie nepasidarė, kad dabar jie tik teisybę pasako. Nu, jie viskas, visio čia net nereikia daug ir eiti ir žiūrėti. Tai viskas apie visą šitą situaciją dabartinę yra melas. Ir šituo, prostitutės, tai ką, kas moka tą ir dainuojant. Taip. Vertybė tai dabar žiūrėkit, mergaitės, situacija, kad yra tokie, vat tokios, yra tokios vizijos, ar yra tokia informacija iš galimybių, kad Pribaltikas gaus irgi šiek tiek, vat, nu, nemalonumų. Vat pasižiūrim, ar šita galimybė yra probability yra galima. Gerai, pasižiūrim su Pribaltiku 3-1, kad konfliktas po Ukrainos, jeigu jie įsikiš, terla savo kiš, pažiūrėsim, ar Pribaltikas ką nors gali gauti per kepūrį. Pažiūrim. Nežinau, aš pasakysiu, tik tai man greit toks pasimatė, kad toks kaip upelis praeina pro mumis, bet eina į kitą šalį, ar čia į Vokietiją, tikslas Vokietija, bet pro mus praeina, bet toks kaip upelis, tik tai siaurai. O paskui įima kitą šalį. Bet mes esam kaip sąjungininkai vis tiek. Ar Lenkija čia bando taip mušti, ar kažkuria čia šalį vieną didelę nori imti. Aš ir mačiau, kad ruožu praista tas, ten jų tas konvojus, praeis ruožu kažkokiu, bet aš žinok, matau kažkaip palei jūrą, kada eina man takas. Nežinau. Man tai kažkaip per centrą Lietuvos, kad ir per Kauną. Dabar dar kita ta informacija yra, kuri buvo pasakyta irgi kažkokiam video. Tai vienu žodžiu, vokiečiai dar neturi pasirašyti. Tai žinau, tai kuri Baltarusija čia daugiau eina, nes pro Vilnių, matau, irgi eina tas ruožas.
Tai Baltarusija nusitaikė, jie, tas NATO. Gal ir taip. Nes aš pamačiau tą Baltarusių, tą prezidentą. Tai žodžiu, po Ukrainos Baltarusija žada ją ten daryti. Ne, aš matau iš NATO pusės, turiu menį. Ai. Aš kažkaip iš tos pusės matau. Bet, o tu pagal kur eina? Per kokį tą, kuriuo ruožu, kurio pusėje keliauja? Iš jūros ateina per skersai Kaunas, Vilnius ir į Baltarusiją. Aš matau NATO va tokį tiesią kelią. Nu, man tūnai pagal jūrą takas eina. O baltarusai su to Ivanuška jau tarėsi, sako, pažiūrėk, kažkaip aš girdžiu, kad jam gaila aš vietinių žmonių. Mūsų lietuvių gaila. Nes jeigu čia ateis per tą taką, tie NATO, tai jie tada puls mus tikrai. Bet tai palauk, aš kiek supratau, taigi baltarusai irgi ne NATO. Ne, baltarusai su Ivanuška. Nu, tai va. O tai kaip jie gali veržtis NATO į Baltarusiją? Kas čia per nesąmonės? Tai puldyma, gynyba. Nu, tai čia jau, čia jau būtų haliucinacijos iliuminacijos. Jie prie rusų jungiasi. Būtent. Vienu žodžiu, užsementuojam su šviesa visas šitas galimybės. Žiūrėkit, mergaitės, užsementuojam su šviesa galimybę pribaltikę padaryti konfliktą karinį. Visus algoritmus, kuriuos bando daryti mūsų tie begalviai, kurie sėdi viršuje, ar ne, ir turi ryšių su NATO ir Amerika, va šituos visus algoritmus mes jiem išardom, visą jų planą. Anuliuojam. Čia taip tipo, taip buvo sugalvota, kad atsitie tik tai praeis pro tą jūrą, Latvija, jie tik tai praeis, čia jie nieko nedarys, tik tai va, pravažiuos pro mus ir viskas, jie tuo nori prisidengti, kad jie tik tai, jiem tik reikia pravažiuoti. Aš irgi matau tokią kaip armiją einantį, toks, sakau, kaip raudonas kilimas, jam nutiestas, sakau, vėl matau ten tą autostradą tokia, kai jie žygiuoja, o mes net vat, su kokiom vėliavėlėm stovim prie to kelio ir musikuojam, kol jie eina į tą Baltarusų. Dabar žiūrėkit, mergaitė. Aš tai labai Rusijos, sakau, aš tai ne NATO mačiau čia. Atsakau, promos, bet labai siaurai kažkaip. Gerai, tu ką matei iš Rusijos, kiek aš supratau, Viktorija, turbūt Rusija, jeigu eitų link Vokietijos. Nes, supranti, sakau, Vokietijos iš tikrųjų tie dokumentai, kai buvo išsiskyrus Vokietija ir paskui susidėjo, vis dėlto pagal situaciją, kad tie dokumentai yra iš tikrųjų nepasirašyti. Tik tai, jie susitarė su NATO, kad Rusija atsitraukė. Suprantat? Ir o NATO pasirašo, kad NATO nesiplėsi kitas rytinės šalis. Nors jie visiškai šito nevykdė. Tai vadinasi, jeigu nevykdo šito ir nevykdė, nu kaip pasakyti, automatiškai anuliuojasi reikalai. Čia jūs kalbate buvusios, ane, tarybų, tas valstybės, ane, visas. Taip, nes jos nebuvo NATO. Jos ten kažkas yra, žinokit, aš matau, kad rusai turi kaip paskutinį kozirį ištrauktą dokumentą, kad nenuliuota tas visą tarybų sąjungą. Būtent, taip ir yra, Edita. Tas karui tokiam, kažkaip legaliam karui, galima taip sakyti. Pagal viską, nu taip čia jau kaip jie tie kariniai tribunolai visokie, pagal viską, žinokit, vis dėlto rusų yra tiesa. Mes norim, nenorim, mes verčiamės, mes pykstam, ar mes čia propaguojam, ar mes čia cenzūruojam, kaip daro mūsų šitie begalviai, žinai. Bet čia ir rusų yra tiesa, tik tai tiek žiūrit, kad rusai vis dėlto gerbė susitarimus. Žinot, kaip pasako, du vyrai suspaudžia rankas ir pasako, gerai, brolau, viskas, visio, duodu mano žodį. Vat pagal žodį davimo, tas kaip tas košėjus, sako Žižinovskis, mes davėm žodį ir mes atsitraukėm. Bet, sako, jie savo žodžio nevykdo. Ir netgi pasirašytų dokumentų nevykdė. Tai ką, sako, mums dabar daryti reikia?
Mes nesiuošėm jo atakuoti, bet jie sakė, bus kitas planas. Jie, kita, jie ten irgi planų turi prisirašę, nebijokit, jie ten prisikūrė. Tai va, nes čia yra, nu kaip čia jau yra nebesąžininga, čia visas šmeižimas ant Ivano žemės, o iš tikrųjų, kas iš tikrųjų gyvatės yra, iš kurios vietos eina gyvatės, matot? Ir vienam video pasako, sako, pirmieji, kurie panaudojo atominį ginklą, tai buvo amerikonai. Pirmieji, jie panaudojo atominį ginklą. Niekas kitas daugiau niekada jo nebuvo įsitraukęs, suprantat? Tai va, sako, tai su jais negali žinot, ką jie galės sugalvoti. Nes jiems viskas yra galima, ar ne? Tai va. Užtat reikia būti akiliems, va, Žirinovskis, kaip sako, kas čia juks. Sako, reikia būti akiliem čia, kad jie nesibujotų šitie. Gerai, mergaitės, mes panaikinam bet kokius algoritmus susijusius su Pribaltikum ir konfliktą karinį su Rusija. Visiškai šitą išardom galimybę, užsementuojam su šviesą. Sraukit, toks yra šydas. Girdit mane? Girdžiu. Šydas, kai traukia nuo Lietuvos, eina toks per visą tą vandenyną, o taip eina toks juoduma tokia į Amerikos pusę. Ten ir intencijos, ir magija, ir kažkokia tokia kaip klampi masė. Tokia. Juoda. Anuliuojam viską. Anuliuojam. Nes aš matau, kad nu, čia tas yra. Intencija yra vis tiek ta Rusija kažkaip tai pasimti savo anksčiau ir vėliau čia tų juodųjų planą. Ir jie nepasimti tos, kol vat Rusai dabar suprato, kad atėjo laikas. Nes greužia po gabaliuką, greužia ir tas, žinau, tas karas toks atrodo gal labai išvengiamas, toks nesavotiškai. Tarp tai, mergaitės, per visus tuos metus, ką mes čia žiūrėjome, ne, pagalvokit, turi pasikeisti, sugriūsti šitas puvinys. Kaip šitą puvinį išgriauti ir panaikinti vat, šitas visas sienas? Nu, kai mes matom, kad sienos keisis, nu, tai kas turi įvykti, mergaitės? Nugi gražiuoju būdu neįvyks. Nu, kaip su dėma gali susitart gražiuoju, jūs man pasakyti. Nu, jį reikia kažkaip suvaržyti, apriboti. Išnaikinti, suvaržyti, ta prasme, nu, jisai nenustos, ta prasme, graužtis į šonus. Taip. Tai jeigu ne šiandien, tai už 5 metų, suprantat, jie toliau tęsia. Vat kur yra problema. Bet yra dokumentai, yra susitarimai, reikia juos irgi gerti, yra komisijos, yra va, tam tikri va, tokios organizacijos, suprantat. Nu, jie negali visiškai veikti prieš viską. Jie bando veikti, kaip jiems patinka. Suprantat? Nu, jie kadangi viską užgrobė, visas tas organizacijas užgrobė ir jie ten kaip savo leidžia beleką, kaip tie mafiozai, nu. Tik būtent. Tai paviršutiniškai jie ten rodo, kad yra teisiškai viskas pagrįsta, bet ten daug dalykų vyksta. Be jokių taisyklių tiesiog. Ir aš matau tiesiog, tai kaip Rusai skelbia tą visą, kad ta Sovietų Sąjunga kaip ir nepanaikinta, tokią galimybę matau. Ir taip siūlosi tom šalim, kurios anksčiau jie buvo jungtis gražiuoju prie jos, va taip matau. Ir aš kažkaip, tai kai kurias šalis įvertinant situaciją, matau, kad jos kažkaip gal ir visai jungiasi, bet tikrai ne Lietuva, matau. Taip spiriojasi, jinai nenori ir viskas, jau jai tai nereikia rusų, va taip vaina. Nu, tai kaipgi, nu, tai kaip tiek Dita, kaip jam reikės būsto, nu. Jo, jau ten, nu, tie ukrainiečiai su tiltu atrodo, kautis tikrai ne. Nu, nes todėl, kad pripūstos smegenys pripumpuotos, suprantat, merginos. Ir dabar vėl nu, toliau tą patį daro. Nu, tą patį pučia vėl prieš. Amerikietiškos diktatūros. Taip, suprantu. O tos dzintros pasidarė Amerikai, nu, visą tvarką čia daro, nu.
Būtent, būtent. Taigi, jeigu jie dabar šoka pagal dudelį, nuo 91 metų įstojo, padarė iš mūsų korporaciją, pinigus grobsą, nu tai kaip jie gali dabar jungtis ir grįžti tenai, nebegalės prieiti prie puodo auksinių. Mhm. Suprantat? Nu, keičiasi jų visas žaidimas. Jau tada reikia kažką parodyti. Tai vat ką pasakė dabar Ivanas, vakar už vakar pasakė Ivanas. Visus oligarchus susiemti ir visi, kas paėmė kyšius, kas įmė pinigus, kas ekstra ten kažką padarė. Visus dabar link vieno, nušlajuoti link vieno, atimti visus pinigus. Kas ką be padarė. Nu jis dabar griežtų priemonių imasi, žmogus. Kažką tai reikia stabdyti čia šitą visą mafiją. Kur pinigai nuteka, kur kas, kaip ir taip toliau, ir taip toliau. Tai dabar įsivaizduoti, kad... Taip, užmanipuliuoti protai, kad tu nesuvokia, kad nu kaimynų su kaimynu reiks sutarti. Taigi mes, jeigu jungtumėme bendrą bloką, padarytume ten tą Eurazijos, ten tą visą bloką, nu tai niekas mūsų nepaimtų. Iš esmės, bet taip, kažkoks tu durnas jungimas su kažkuo, kas už vandenyno, net... Kažkokia nesąmonė tiesiog, nu. Taip, mes liekam vis tiek laisvi, suprantat? Tai nereiškia, kad mes lendam po kažko po padu, bet reikia tada viską diplomatiškai spręsti, visus ryšius, dalykus. Dabar žiūrėkit, kas gavosi, kaip benzinas pakyla. Ir ką čia sankcija sudarė tai Rusija, ir kas iš to, kas dabar dedasi toj visoje Europoje? Nu kas, nu kas, mauna kelnė žmonėm, žmonės tik tai kenčia, nu. Tai mano, tai ar čia tokie yra, jūs suprantat, kad neteisyklinga technika yra, ką pritaiko NATO ir tas visas nesąmonės Amerika. Jiem vienodai, nu, jų ambicijos pirmoje vietoje, jiem visiškai dzin. Va, tai griebėm vėl iš nuo šiandien NATO, šitą organizaciją, ir žiūrim. Kaip ją sugriauti iš vidaus? Kaip šitą kirminą, kaip va šitą slybiną, šitos velnius demoninius, kaip išardyti su šviesa ir persukti vienu žodžiu, transformuoti šitą demoninę instanciją. Nes jinai tik tai žmonėm kenkia. Suprantat? Dėl jų atpykščių, nesugebėjimo diplomatiškai išspręsti su Rusija, jie sugebėjo įdėti sankcijas, o sankcijos visos kaip bumerangas grįžo atgal į visą Europą. Žmonėm tai darbą, tai reikia važiuoti, benzino tai reikia įsipilti. Nu. Ir viskas. Čia ta infliacija irgi eina iš Amerikos nuo to banko, čia tu prispausdintų tų pinigų, aš jaučiu, kad čia ne tik Rusijos pakaltė, kad užsuks dujas, bet čia kažkaip aukščiau laiko pradėta čia visa ta infliacija, kažkaip čia nuo Amerikos ateina, tie pinigai nuvertėja. Ir čia jų planas yra nusausinti Europą iš vis padaryti, nežinau. 2008-aisiais, kai įvyko ta pirma krizė, taigi irgi atėjo nuo Amerikos. Taigi irgi atėjo nuo Amerikos, kai visi lūžo tie visi nekilnojamas turtas. Nu, prisipirkė namų, prisėmė tų paskolų ir taip toliau. Viskas gino ten, tai idėjo. Dabar irgi nuo ten, matau, ateina tie benzinai, visi nuo ten ateina. Taip, nu tai palaukit, tai kam čia mes Ivanai kažkam norim į užpakalį, kas mes bandom meškai įkasti į užpakalį, o patys daromės vargšai. Tai vat ir vėl iš naujo yra bumerangas grįžta atgal. Suprantat? Ivanas bando apsisaugoti nuo to, vat poveikio, aš kažkaip matau, kaip jisai, vat kažką jie ten daro su tom sistemom naujom. Finansų, kažkoks ten vyksta veiksmas labai stiprus, bet jie dar kažkaip slapstosi, nenori, kad kažkaip išardytų tos sistemos. Neišardys, aš tai matau labai stabiliai jie kažkaip. Labai strategiškai, kažkaip. Ir kas svarbiausia, jis nestabdo, jis eina pamažai priekį. Taip, taip, taip. Kažkaip po visos teritorijos išskaidyta ta tokia mitė. Misija kažkaip matau tokia, man eina kažkas ir per kompiuterius, kažkas kuriasi kažkokią tai sistemą naują piniginę ir tikrai auksas, tikrai. Jie nori, aš manau, jie nori padaryti taip, mergaitės, kad nutraukti visišką ryšį, koreliaciją
rublio su Erika. tuo pagrindiniu dolcu. Su tuo dolcu, kuris turi tik tai vieną brūkšniuką, kuris iš viso net ne dolcas yra. Bet mes čia dar prieisim, Viktorija, prie šitos istorijos. Aha. Su vienu brūkšniuku. Tai parodysim, ką reiškia šitas dolcas. Nu. O jie, matyt, suprantat, mergaitės, aš dabar pasakysiu vieną jums paslaptį. Dabar žiūrėkit. Rusija turi resursų. Ar ne? Kai, va, pavyzdžiui, kaip čia irgi togi Afrikoje irgi tas pats. Tik problema, kad Afrika neleidžia pinigų, bet rusai turi resursų po žemė. Ar ne? Ir galima tuos resursus su tokiam specialiom geometrika tenai visai nuskanuoti tos žemės, kiek jų gūli po žemė. Tai ir yra, ar ne, tos teritorijos asetas. Asset. Nu, turtas. Suvestinė, jo, kažkas. Taip, tai vat, žiūrėkit, jie yra ten tokie satelitiniai įrenginiai, skrenda su malūnsparniu ir filmuoja žemės reljefą. Per žemės reljefą jie gali atrasti srovės, deimantų srovės, metalų srovės ir dujų tenai, ar ten naftos ir taip toliau, taip toliau. Ta geologiniai tokie vat reiškiniai, ar ne? Ir jie pagal šitą visą savo Rusijos teritoriją sugeba suprasti, kiek jie milijardų, bilijonų, ten bilijonų, milijardonų turi po žemė. Suprantat? Nesvarbu, kad jie dar neiškasti, bet jie yra jų teritorijai. Tai tai ir yra asetas, turtas. Ir siekia įlysti ir išdraskyti. Nu. Va, tai jie kažkaip būri tą savo piniginę sistemą padengti turbūt ant teritorijos šito turto, ką jie turi. Nes ne visas auksas dar iškastas į paviršių. Čia visi trėdžia, kad aukso nebėra. Irgi neteisybė apie tą auksą, supranta, čia bando tik tai užčiaupti burnas visiems. Bet nu, kažkaip tai jie kažkaip turi atsiriboti nuo to dolerio ir jie ieško išeities. Net kiekvieną kartą, kai dolerio jie prisištampuoja, rusai taigi negali kontroliuoti, kiek jie prisištampavo. Bet jie sugeba įvesti sankcijas ir padaryti tą ir padaryti aną, tada kenčia Rusija. Nu, reikia atsipnysti nuo šitos sistemos. Tai kad visa ta rinka, ta aukštesnioji ta rinka, sakykime, ne tų smulkiųjų, bet tų didelių grandų, taigi viskas ant dolerio pastatyta, na, ta naftos, deimant, taigi viskas ant dolerio kažkaip eina. Ir kas bando ten tos dolerius kažkaip pervers, nes ten bandė Libiją, ten kažkokios kitos šalės, jos visos buvo supambarduotos iki pamatų, nes jam neleidžia to padaryti tiesiog. Taigi Gedafis norėjo padaryti bulijo. Taip. Bulion tai yra aukso gabaliukai, luitelį 999,9. Jis norėjo padaryti banko bulioną. Vadinas, bankė turi tų bulionų ir tu gali turėti va tiek kapitalo. Nu ir viskas. Ir jį panaikino, nes pasakė, kad jis teroristas. Nu ir viskas, visi. Tuom ir pasibaigė. Tai va, tu mėlėjai, čia ne juokai ir čia yra rimti labai reikalai. Gerai, aš tik... Jau pradėjau daryti tos žingsnius, tikrai, ir aš matau, kad ten tos atjungimai, ten nuo tų Swift, nuo tų PayPal, ten tų, jau jie prasiruošia tam. Jie tiesiog faktiškai jiem padaro paslaugą dėl to, kad jeigu jie savanoriškai tai padarytų, tai kiltų labai šalyje tokia suirutė didelė, labai žmonių pasipriešinimas būtų didelis. O kadangi atjungia išoriai, žmonės nelaimingi, bet kažkaip labiau priims tą naują sistemą, aš jaučiu, nes jie labai svarsto, kaip pateik žmonėms šitą visą reikalą. Aš net pamačiau kažkokius laikinas toks perimas, kažkokie talonėliai, kažkokie gali būti žmonėms, kad yra maisto sandėliai kažkokie, kad maistą gali dalinti iš tos talonėlius. Toks gali būti perinamas laikotarpis, toks sudėtingesnis rusų tai liaudžiai. Kol susitvarkys. Jie... Jie kažkaip viską numatė jau, iš sandėliai pilni maisto, aš jaučiu. Suvaizduoju. Nu. Tai dabar gerai, tada mergaitės, čia viskas, aišku, čia į kurią pusę linksta. Ir sakau, su tom sankcijom, grinai bumerangą gausim mes visi. Visi gausim bumerangą. Taip. Tai pabandom išardyti, vat, ar irgi su šviesa panaikinti vat, tas visas nesąmonės, suprantat. Kad mum kuo mažesnis būtų smūgis nuo visų šitų.
Man dar vienas dalykas atėjo, kad tas jungimasis prie Rusijos gali prasidėti būtent per tą finansų sistemą, bet jie pirmiau kažkaip turės susitvarkyti savo teritoriją, paskui gali vat, duot pasiūlymą jungtis tom gretutiniam valstybėm ir aš matau, kad kadangi Europai ten bus toks kaip ir krachas ateina, kažkaip tos valstybės visai mielų norų jungsis be tokio karinio konflikto. Bet aš vis tiek matau Lietuvą, kad priešina, žinokit, tokia kaip už kelią, žinokit, ne, nenori. Susiduojat, ant kiek paprotai išplautė, ne? Nu, kaip nepriešins, Edita, gidingsta jie. Suprantat, šitas prisijungimas būtų geras liaudžiai. Nu, taip, toks, taip. Valdžiai tai nieko gero. Tūniai tai negerai. Viršūnėlė, taigi jau viskas nebegalės fondų mūsų drapstyti visas pusės. Kiek nori, tiek pasiema. Kur nori, ten nusiperka, kur nori, ten pasistato. Suprantat? Nu. Tas jo kažkaip ateina lietai į Lietuvos, nes atrodo, kad mes kaip ir bijom tam, kad tas įvyktų, kaip ir turi vyktos, kaip ir civilinės toks karas, perversmas žmonių, kad nuverstų valdžią. Ir tada, kai šone jau prie mūsų priartės tos kitos valstybės, ta kita sistema, tada mes tik įgausim adresą jungtis kartu, nes jeigu mes būsim atskira valstybė, ten kas mus skiria nuo Rusijos, o ne tos valstybės, kol jos nepaims tos vat, kitos naujos sistemos, tol mes nerasim drąsos tą padaryti. Nes mus labai traukia į tą pusę, tą kitą pusę, per tą vandenyną, mes tarsi kaip susiję su tą Ameriką, atrodo. Įsivaizduoji. Nu, reikės tas energetinės progas. Nu, bet vis tiek ne mes tai sprendžiam. Vis tiek tai ne mes sprendžiam. Ar mes bijom, ar nebijom, darys kas. Kas daro šitas dalykus. Nu, procesai, kad natūralus jie kažkaip ateis mus taip įspausti kampą, kad mes turėsim pasiim kažkokį tai sprendimą. Suprantu, problema, nes visi prisimena senus laikus Rusijos, ar ne? Bet reikia atsiminti, kad viskas yra judėjime. Tai reiškia, mes neturim būti pastrygę savose smegenyse, kas buvo anksčiau, kai buvo Rusija. Supranta? Vis tiek dabar viskas keičiasi, verčiasi. O dabar visi to bijo, kas buvo anksčiau. Kas buvo anksčiau ir tik tai mato, kas buvo anksčiau. Kažkokie filtrai uždėti, kad jie taip įsivaizduoja, kad jie taip gerai dabar gyvena čia tos GMO visokius Coca-Cola's. Jie taip įsivaizduoja, kad čia fantastinis gyvenimas nu, kažkoks. Amerika, kaip ten gyvenimo svajonė gyventi kaip amerikietis. Va, nu, kurgi ne, aha, būti 220 kg. Nu, čia grinai filtrai uždėti, filtrai, ypač tą jaunesniai kartai, čia filtrai, čia ta Rusija, jie net rusiškai kalbėti nemoka, nu, jie neturi jokio supratimo ta Rusija. Taip, taip, bet ir jie neturi supratimą, nes nu, visi mes norime vakarus, nes visi galvoja kapitalizmas, vakarai ir taip toliau labai gerai, bet pasirodo kapitalizmas išseko. Kapitalizmas nebegali eiti prieki. Dabar vyksta kapitalizmas į destrukciją. Industrija visą sulūžo. Suprantat, jūs patys žiūrit, jūs patys matot, kokie yra išvados, kas vyksta dabar. Kapitalizmu yra krachas. Viskas, jis pasibaigė. Suprantat? Tai va. Nusitraleliavo visai. Su visa vaivorykšte nusitraleliavo iki dugno, nu visiškai. Taip, žiūrėkit dabar į Kanadą, pažiūrėkit, tai ką, čia kapitalizmas yra, demokratija ir pasidarė tokia baisi cenzūra. Jūs suprantat, kaip išsigimė šitą vat, sistemą struktūrą? Suprantat? Išsigimimas gavos. Pasakys, kad kai bus tie rinkimai, jeigu pavyktų tam apelsinui laimėt, tai čia labai greitai viskas apsitvarkytų. Aš nesakau, kad iš karto jam atėjusiu valdžiu, ten viskas pasikeistų. Ten būtų dar daug labai valymo, bet nebebūtų tos grėsmės tokio didelės karo. Reikia ištemti kitų rinkimų, bet aišku, dar čia nėra garantuoto, kad tie rinkimai laimės. Aš kažkaip jaučiu, kad labiau laimės, bet dar, nu, žinot, kas gali keistis. Viktorija, aš tave tada atjungs. Yeah. Gerai, Viktorija. Gerai. Aha. Jūs ausis užsikėms, kad neklausot dabar Viktorija. Išsirai. Suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Tu grįžti čia ir dabar, iš kur aš su tavim kalbu, pailsėjus, atsiregeneravus. Pilna energijos. 3. Disconnecting. Atsijung.
Du disconnecting vienas. Atmerk akis. Gerai, ir išsijungi. Gerai, ačiū. Iki. Iki. Tai dabar suprantat, mergaitės, kas dabar vyksta. Pasižiūrim dabar dėl tų visų rinkimų ir kas tenai dedasi toje Amerikoje. Ir dabar padarom taip, kad Bidenas, nes dabar Bidenas slėpėsi. Tenai yra labai daug rimtų dalykų. Mes visi nukreipę fokusą esame į Ukrainą. Mhm. Einam dar kaip anakart padarėm ten chaoso biškį Amerikoje. Keliam viską, visą tiesą į viršų. Einam truputį pramosikuojam Amerikoje, mergaitės. Nes kuo daugiau išlis prieš Bideną, tada galim būtų padaryti jam impeachmentą su ta kamėla, su to kamėliu, žinai, su tokiu pranugariu parudavusiu. Ir tada impeachmentą, tada galėtų, vat kaip sako, kad Trumpas eitų be rinkimų į prezidento vietą, kaip koks ten spikeris būtų, ar kas ten, ar į kongresmeną. Vat, kad jis galėtų tuos 2 metus ateiti ir paskui tuos 4 metus dar. Vat tas planas, kad jiem būtų. Man eina tokia informacija, kad tas apelsinas sako, žmonės turi nuspręsti. Ir aš pasižiūriu žmonės ir aš jaučiu, kad žmonės jau nusprendė, kad jie nori to Trumpo. Ten dabar chaosas vyksta šiaip ar taip, ten jie kažkaip negali pagreitinti tų įvykių. Ten atrodo, aš nežinau, ar bus anksčiau laiko paskelbti nauji rinkimai. Man kažkaip daugiau, kad ne, kad turėsim išlaukti kitų 24 metų. Ir jie kaip, nu jau jie patys yra chaose ir už tai tam pasaulį kelia chaose, nes jau jam kažkaip nėra ką prarasti. Kitas dalykas, ką aš matau, kad jeigu ateina į valdžią visgi tos šviesios jėgos Amerikoje, tai dar yra problemų su kitom šalim. Man eina rodo Kanadą, ten globalistų židinys man parodė Antarktidą, man užsidegė ir Meksika, ten kažkas yra. Jie atrodo, jeigu prarastų valdžią Amerikoje, kažkaip persibazuotų į kitas šalis ir vis tiek bandytų spausti, ten dar būtų reikalų, žodžiu, nemažai. Ir gali būti, kad tuo metu pradėtų jau rodytis tos būtybės, tos kitos civilizacijos, nes jau jos ten į kitą kampą užspaudžia tą Antarktidą, matau. Ten jau galėtų pradėti visai kiti reikaliukai, žodžiu, jau nežemiški, jau ten jau rimti. Tai žodžiu, yra ką vykti, čia žmonėm tikrai nemažai. 25-26. Tai sakau dabar, Edita, jeigu dabar koja nein ir nesibūdini prie šitos informacijos, tie 25-26, kai vat iš tikrųjų, bet pilkiukas ar skraidantį lėkštutę palinosite tau čia pasikabins, nu tai žinok, laukia išprotėjimo ribos. Taip. Nėra šansų. Nu, suprantai, mes jau pripratę prie šitos informacijos, nu pamatysiu, blin, galvoj dabar kaip čia su jo, aha, telepatiškai reikia susisiekti, jie telepatiškai kalba gyja, negargaliuos tenai. Bet va tam žmogus, kuris nesupranta, kas čia yra, nu jam viskas, šakės, šokas, širdis susprogsta iš baimės. Bet aš dar taip pagalvojau kažkaip, nu taip, bet ar jie matys, gal tik mes matysim, suprantat? Manai, kad jie matys. Ar jie matys, man tai klausimas, jie net nebandys, nu kaip pasakyt, jie net nebandys žiūrėti kažko, gal jie net nesistengs kažko pamatyti, jie tokie kaip filtrai kokie veiks, žinai, aš taip pagalvojau, nes... Jau, kol jie pasirodys, kad 25-26, tai aš jaučiu, kad žmonių tas sąmoningumas labai stipriai pasikeis, pats žmogus jis kažkoks kitoks viduje, nes čia bus labai daug įvykių tokių, kurie, nu, nėra patogus. Ir mes patys kažkaip budinsimės per tos sunkumus visokius, per tą karą, ten badą, ten tos visus tokius grėsime, tą tokį ištisą tokį virsmą. Ir žmonės ir kiti net laikys dar prieš tai, dar jiems prieš pasirodant, aš jaučiu. Ten tiesiog nuo širdžių, matau, kai krenta visi sveikatos, ten, kur jie nesirūpina, ten tais imunitetais labai serga, krenta, nes tas... Reikia labai jaučių dažnių norint. Tai daug sarga žmonės ir nebus dabar tiek daug nei priemonių gydytis, nebus kažkaip, va taip jaučiu, kad taip laikas atėjo, žinokit, jau kiek, ką, kai neko neprivalgi, to neprilaišysi, kai sakydavo. Tai dabar jau yra laikas, žinokit, keltis daryti, tau bus per vėlų, jau nebebus to laiko, nes matot, kiek daug įvykių, nebebus laiko nedomėtis. Mhm. Tai tu dabar pažiūrėk, ką Edita, tu pasakai labai gerai. Per visus va šituos įvykius, mergaitės, kai mes einam, tai tas pats, kaip įsivaizduokit, mes bėgam per estafetės, ar ne?
Patarės tą vietę šokinėjimas per tuos šlagbaumiukus. Dabar kiek tu turi turėti energijos, kad tu galėtum visus tas estafetės gerai peršokti. Nežiūrėkit, spaudė pandemija tą, visiems psichika išderino, ne, psichologą. Paskui dabar tik tai nespėjo tas nurimti, iš karto bum, karas stuma. Paskui karas dabar, žiūrėkite, biškiai aprims, žiūri, kad karas rimsta, iš karto jau vokiečiai paleido privalomus skiepus, vėl bum, antrą, trečią estafetę. Paskui dabar sako, jeigu pabėgėliai iš Ukrainos, pavyzdžiui, atsineša iš tų laboratorijų plaučių uždegimus, tas bakterijas, jie dabar, kurie paleido tas bakterijas iš tų labarkių, biologinių, biocheminių tų ginklų, jie dabar tie visi pabėgėliai iš prielaida čia yra, gali išnešiuoti tą virusą. Bum, ketvirtą estafetę, bum, penktą, suprantat? Atlaikyti šitas estafetės reikia būti prabūdusiam. Taip. Nes kai tu esi prabūdęs, tau visada yra išeitis. Ašgi sakiau, mergaitės, kai mes prabūdė, mum visada yra išeitis. Tik miegančiam, neprabūdusiam nėra. Jis įspraustas į kampą, nes jo visas pasąmonė uždaryta. Pasakė jam susibėsti ir jis bėdėsi, viskas. O mum prabūdusiam, nu ką, ir va tada keisis ir požiūris į mūsų darbą, keisis požiūris į sistemą, keisis požiūris, ar reikia vaikus iš tikrųjų tokias mokyklas leisti. Vienu žodžiu, čia vyksta didelis virsmas. Tokia aktyvi. Aš jaučiu jau tau pačiam, net nesinorės sėdėti ant tos sofos su čipsais, nes nebus kada laiko tiesiog. Reiks daryti kažką, reiks eiti, reiks spręsti kažkaip, va taip jaučiu, kad nėra kada net laiko sėdėti, anksčiau sėdėdavo prieš televizorių. Ir kada daugot. Jungiasi kūryba, jungiasi tas žvitrumas proto, nes reikia galvoti, palauk, kaip dabar šitą situaciją apyti, o kaip šitą čia apyti, o čia jie bando tą padaryti, o ką man čia reikia tą daryti, įsivaizduot, kas dabar jungiasi. Dabar, mergaitė, šitą informaciją patikrinam, jeigu iš tikrųjų pabėgėliai Ukrainos, ar ne, kurie dabar paplis va, nu, po visur, visur ten juos kur priminėja, ir jeigu jie per save atneša virusą, kad užkrėstų su kitokiu dar virusu tos šalis, į kurias jie ateina, pažiūrėkim, ar tai yra galimybė tokia, scenarius 3-2-1. Pažiūrėkit, ar yra galimybė tokio scenarius. Nu, man atrodo, kažkas įfiltravęsis tokias, kaip kulbytės man nusižiebė. Toks variantas galėtų būti, žinau. Taip, taip, nes man kažkaip eina informacija per tas laboratorinį įkydimą irgi, taigi nespėjo visko surinkti ant sprogo, kažkas tai dužo, kažkas tai kryto, kažkas tai, vis tiek kažkas tai pasklydo. Nesakau, kad būtent tas, apie kurį dabar kalbat, bet yra tokia galimybė. Va, matai. Nes jie apskritai kažkaip dabar kaip bėga, tai kažkaip tie žmonės daug labiau serga, šiaip apskritai tokia sąlygos prastos. Tai dabar taip, imunitetas jo labai nusipės. Taip, iš baimės užsiblokavę visi tokie, matau, papilkėjai, tokie visi atrodo. Taip. Tai dabar žiūrėkime, vakarų Ukrainoje, tenai, kur yra ta laboratorija, pasirodė plaučių maras. Taigi milijonų ukrainiečių, kurie skubiai dabar vyksta į vakarų Europą, aišku, jie atsiveža su savim šitą. Dabar anuliuojam eterinį erdvėjį su šviesa šitą algoritmą, būtent šito plaučių maro ir dar kitų bet kokių virusų, kurie yra išėję iš laboratorijos. Užsidedat skafandrus, mergaitės, kviečiam šviesos karius, visiškai tą vibraciją šitų virusų, kad neliestų jūsų eterinių kūnų, mes dabar anuliuojam su vat šviesos tokiom pompom į vat tą visą srautą žmonių, juos prapurškiam, dezinfekuojam, kad jie nepraneštų eterinį erdvėj bent jau šitų virusų. Visus algoritmus plėšiam. Jo, jaučiu, kad kosti, jaučiu, kad plaučių skauda, jaučiu tas. Ir man eina, kad čia dar prieš tą karą šiek tiek paleista būtų viruso. Sėsduoj. Viskas Kažkaip iš tų aplinktas laboratorijos, ten tikrai kažkaip jaučiu, kad serga žmonės. Dabar jie pasileido jūrą, aš nežinau, su kokiu ten to virusu, bet tikrai plaučių skauda ir kosti.
Nu, tai prisiminkit Bilo Geitso pasakymą. Jis dar nežinot, bus dar sunkesnis, sudėtingesnis dalykas negu koronkė. O jis gimė, tai žino, ne? Tai mes dabar tą pneumoniją jam ir uždedam ant jo plaučių. Užmetam visą, ką surinkom, su visą košę sumetam. Ir tą algoritmą Ukrainos dabar ant jo uždėsim. Visą dedat ant jo, dedat ant tos čiburaškos iš Europos Sąjungos, pakviečiam čiburaškytę, nes labai smarkiai reiškiasi. Aha, labai norima tai dabar Vokietijoje įvesti privalomus skiepus, jau įvedė, sakė, jau yra išleisti tie visi. Tai dedam čiburaškai, šitos visus. Paučiui dedam tenai. Keitas sako, aš turiu vaistų. Turiu prieštaringą vaistų. Slova čia, palau, to aš sugalvosiu, ką jam padaryti. Aišku, kad jis turi. Jis jo net nusijuokia. Turi vaistų. Gerai. Sakyčiau, net tą medbedą turi, tą, kur nusiskenuoja. Nu, Slovatino, ne? Gerai, mes tada su juo kitaip, energetiškai padirbam. Suskaldom jo kristalą dabar. Dabar užvašytą visą dalyką, ką jis daro, suskaldom jo kristalą, iškeliai viršų, trenki žemyn, okay. Už visą šitą genocidą, ką nori padaryti žmonijai, mes dabar padarysim didelę jam visus sukuris suvarom. Chaosą tokį užnešam. Tokį didelį vienu žodžiu. Nu, kad jam būtų labai sunku atsistatyti. Metpodas sureguliuoja kitokiam bangom dirba. Mes dabar jam padarom agresyvės. Radiacija. Radiacija, va dabar žiūrėkit, mergaitės iš Černobylio surenkat, iš tos Zaporožėti tam, iš tas kolbas ir tuos, žinot, ir davai jam radiaciją, įstumat į tą. Čia jis nelabai taip greitai su tą metpodų sustarkis radiacija. Ir radiacija gale gydymo dar sproksta. Pavarykit biškį jam radiacijos, aha. Ir tokios radiacijos, kuri yra, suprantat, kur reptiloidai naudoja, ta radiacija, kuri net pažįsta biologinis kūnas. Suprantat, biologinis kūnas negali susvarkyti. Nes jinai yra tas pats kaip ir, pavyzdžiui, sintetinė radiacija, kur imuninė sistema negali su ją kovoti. Mes va tokią jam radiaciją duodam. Kad nei metpodas neišspręstų, nei tas, suprantat, nei jo tabletytės nepadėtų. Duodam dabar mergaitės smarkiai. Aš duodu įsijuosius irgi, žinokit, ne, čia viskas visio. Jis, žinokit, tokį man atsakymą šiandien pasakė, kad nu, jau viskas visio. Ir žengė visą ribas. Kaip jis drįsta. Įsivaizduojat, ant kiek jisai, nu tai vadina, sakau, jie įsivaizduoja dievais. Jūs galite pagalvoti, iki kokio lygio mes davažiavom su mūsų paklusnumu, kad va tokiem va sociopatam, psichopatam atidavim savo gyvenimus į jų rankas. Nu. Tai va, duodam smarkiai jam šitam va. Ir dėsiu į pragarą dabar. Atiduodam visiem. Tegu dabar draskoja iš visų pusių. Kad jis biškį pavarktų ir nepasirodytų į, per TV, žinai, kad dabar nenorėtų rodytis. Funtikus įstatot. Dabar... Puodai, grįto tas, kai gemalas sukasi, kai kotletas, tai juokingai. Kai ko vėliai, kas iššakė, pamačiau, suka, kad gerai apvirtų iš jūsų pusių. Davai šašlyką, padarykit šašlyką kėbą. Sriubą. Dovanų atnešim rytoj kitus. Ai, valaukit, valaukit, neliūdna. Atnešim tai, teletabį. Duodam šiandien, biškai galit pasidžiaugti irgi su teletabį. Prie to pačio. Ir baideniuką, ir visą tenai demonų kratinį visą. Aha. Galit žaisti tą.
Gero jums žaidimo šiandien. Dabar taip, mergaitė, situacija prie togio Ivano mūsų, ar ne, sakau, mačiau tokį video, kaip ukrainiečiai bado savo du lėlytėm ir matai tikrina jo apsaugą, tai pasižiūrim. Ir paskui jisai, kadangi jam nepavyko jo pabadyti gerai, jisai sako, jisai turi juodos magijos apsaugą, žinai, nes nežino, kaip pasakyti, taip supranti. Jie nesuprato va šitie bjaurukai, kad galima su balta magija, su balta šviesa nugalėti juodulį. Jie jiems, nu, nedaina jų smegenis. Jie nenori va šito pripažinti, kad šviesa yra stipresnė už tamsą. Supranti? Visiems įdėkta, kad balta magija nėra galinga, aš matau. Nu va, o čia yra didelė klaida. Nes kad juoda viršiau baltos, nes kažkaip jam atrodo, kad ta balta jie kažkaip labai silpna ir neteina poveikis greitai. O juoda, tai iš kart matosi, iš kart ant poveikis yra tokia dramatiška, labai tokia daug ten tų visokių pričintalų visokių. Aksesorų visokių. Jo. Kraujai visokie, tenais visokie skaptukai kažkokie, peiliukai kažkokie. O baltai magijai nereikia visai jokio aksesoro, nieko visiškai. Būtent, todėl mergaitės, kad mes sėdėjome žemuose dažniuose. Nu, kai žmogus yra užmygęs žemuose dažniuose, juoda magija ant jo daryti labai viskas gerai. Visio, vyksta greitai. 4 savaitės, 2-3 savaitės ir tau efektas iš karto rodosi. Su balta. Vat šitą energiją, šviesos energiją, su aukštom vibracijom reikia daryti. Suprantat? Taip, aš norėjau pasakyti, ta balta nėra veiksminga šitose vibracijose, nes pas mus energija nepakankamai švariai. Tai dėl to jinai netokia veiksminga, bet jeigu energija švari, tai jinai labai veiksminga. Tumuolė. O tai ką aš sakiau, mes esam laidininkai, tai jeigu mes esam švarius, keliam savo vibraciją ir savo kūnų vibraciją, imunės sistemą stiprinam ir mes, kai leidžiam va tą šviesą, pažiūrėkit šumano dažnį, kaip eina. Kai mes pasakom, 6 dieną valėm, 7 dieną valėm per bendrą hipnozę, pažiūrėkit, kokie pliūpsniai šumano dažnį varo. Tai ką reiškia balta energija? Šviesa, ką reiškia? Va šitas gūsis, ar ne? Drebina viską. Nes mes dabar einam į harmoniją su tais dažniais, kurie keičia pačią planetą, pačią žemę, įtakoja iš visatos. Nu, o dėl to dabar tie juoduliai atsilieka, nes jiems viskas, jie virš bambos nebepašoka. Tai va, tik tai čia yra tas visas archyvas, jų pridarytas per tiek tūkstančių metų ir šita informacija dar tviruoja ant mūsų pasąmonių, vat užmigusių žmonių. Suprantat, koks vat efektas? Nu, plėšiam visą šitą jų informaciją, juodos magijos. Aš taip dar labai uždėjau tokį gaubtą jo ant to dėdo. Aš jo šiaip fotografijos nemačius. Uždėjau, matau tą lėlytės rankui laiko, sakau, dabar klausyk, parodysiu aš tau dramos teatrą, jeigu tau labai patinka dramos, žinai, prikvaikšt ir sakau, dabar parodysiu, kas yra baltoji magija ir mes pasižiūrėsim, ar ne iš tikrųjų tokia silpna, kaip tu galvoji. Ir dabar sakau, žiūrėk į savo baltą du lėlytę, aš dabar pasakau, kad jinai tampa tu ir aš sakau, duriu dabar tą adatą, jo nelies dabar jis jaučia skausmą, žinai, sakau, va, kas yra baltoji magija, aš galiu apsukti viską, ką tu kitam darai, tau į tave patį, žinai, ir jisai žiūri, kaip aš jį paveikiu, neliesdama jo, žinai, ir aš dabar taip paimsiu, sakau, dabar aš tą tarakoną, dabar taip tokių smūgių daviau per viršų, sakau, va, kas yra baltoji magija. Dar nori, kad parodyčiau, kas yra baltoji magija. Žinai. Aš čia tik pradėjau, žinai. Nu. Čia tik apšilimas buvo, ne? Čia tik apšilimas, aš dar neįjungiau kūrybos, ar čia tik tai... Va. Čia tik tai dramos būrelis, jo. Nesivaizduoju. Dabar gerai, mergaitė, žiūrėkite, tai va toj Ukrainoj, ką rusai vakar pranešė, ar ne, po tų visų derybų, jie nuliūdė tokie buvo, ar ne, ten minutė tik tai buvo pasisakymas, sako, nu ką, mes ir planus atsivežėm, mes ir atsivežėm, kaip galima būtų suderinti viską diplomatiškai, kokie būtų galėtų būti sistema, kaip susitvarkyti ir taip toliau, bet, nu, jokių pasirašymų nevyksta. Netgi dėl to, ko lyderiaus humanitarinio išvesti žmonės iš tų tam tikrų taškų, jie pavedė 3 jau kartus rusus. Suprantat? Tai va dabar, kad tie humanitariniai dalykai ir išsivestų tie žmonės.
Nu, tai čia yra, nu, jau neteisyklingai netgi, kaip pasakyti, kenksminančiai veikia tą teletabę visą sistemą šitų vat nacistų. Suprantat, ką jie daro iš žmonių? Ir vėl kenčia visą laiką, kaip, nu, pastoju, paprasti žmonės. Tai plėšia mergaitės vat šitą visą filtrą. Nu, aš matau, kad jos kažkaip veda į Europos pusę tos žmonės ir ten prie sienų yra blokai. Mhm. Kažkaip mažiau jie lekia į tą Rusijos pusę, aš nežinau dėl ko. Gal nenori pusę lekti. Ir ten matau, kaip stovi ten tie razbaininkai ir neleidžia. Jie žino, kad ten eis pro tos koridorius, ten stovi, žinai. Duodam smūgis tom razbaininkam, kad išgriūna jie. Man dabar dar atėjo informacija, kad tarp tų žmonių, kurie va, visi plaukė tie pabėgėliai iš Ukrainos, čia pas mus infiltruosis šitie va, siautėtojai visokie, kurie bus prieš Rusiją, jie čia varis, čia jie bandys tokį kaip pasakyti, samišį daryti čia tarp mūsų. Jie čia kurstis. Neutralizuok šitą Ingridą, visą šitą galimybę, užpliombuok su šviesa, kad jiem nepavyktų čia atvažiuoti ir šamišę daryti ir kažkokių nesąmonių ideologijų savo fašistinių kelti. Čia dabar tik tai harmonijos reikia ir reikia išeiti šitos daubos visos. Finansai griūna, viskas griūna, da mums čia reikia jų sąmišio fašistinio. Nu, neatsiprašau, mes visiškai atsisakom, atstumėm su šviesa, atsistojom visą liniją šviesių žmonių, ištiesiam taip rankas ir duodam spindulius per mūsų rankas ir mes atlaikom visą šitą brūdą, kuris nori ateiti pas mus. Mums brūdą ir taip užtenka savo. Negalim nespėjom įsikopti. Atlaikom ir tegu jie išsiskaido. Šios per mėsmalę visus tos pabėgėlius varau dabar per kojus. Gerai. Yra kažkiek infiltravęs, man irgi pasirodė nedidelis procentas, kokie galbūt. Bet yra tokių aršių labai su ginklais. Netgi. Jo, su ginklais, su medgenukais to viruso yra, mačiau ir... Va, įsivaizduoju. Suprantat, kad jie yra blogiečiai iš vidaus? Suprantat, mergaitė, su kuo mes turim reikalų? Bet jie tokie, jie yra taip užauginti, jie tokios ideologijos ir jų nepakeisi, juos tik tai mirtis šitoj reinkarnacijai gali pakeisti, jie nebepakeisi savo tos mąstysenos, nes jie užaugę yra toj atmosferoj, toj būsenoj, toj sistemoj ir viskas, jie tokie, vat. Tai vat sakau, yra toks eksperimentas padarytas Šiaurės Korėjoje, užaugino vaikus mokykloj. Ir tuos vaikus ištreniravo nuo pat vat, mokyklinukų vat, pirmos klasės, ar ne, ir jiems padarė, kad balta spalva, kurią mes pažįstame, jinai yra juoda, o juoda spalva yra balta. Toksai vaikas užaugęs po 12 centų klasių, susitinka su kito asmeniu, kuris užaugęs, nu normaliai, kad žino, kas yra balta, kas juoda, žinokit, nu jis pagatavas nužudyti, nes jam balta ir yra juoda. Ir viskas, įmanoma, viskas, čia visio, nieko nebega, čia, suprantat, susiformavo tas vat, šablonas, jau negalima nukirsti mirtis, vat, kaip sako Ingrida, mirtis tik gali pakeisti. Suprantat? Jam, nu, psichika, jūs nesuprantat, kiek psichika suvarė. Kad kas yra balta, jam yra juoda, pavadinimas yra juoda. Nesabu, jis mato taip pat kaip ir mes baltos spalvos, ar ne? Bet jis vadina ją juoda. Įsivaizduojat ant jį? Tai vat kokie reikalai yra su tokiais užaugusiais fašistais. Nu. Tai stumėm juos visus. Aha, ir tuos mėginėlius irgi neutralizuojam visus. Įsivaizduojat, jie nori dar ir pakenkti kitiem, kad kiti kentėtų. Tai vat sakau, Ivanas turėjo, jo yra teisybė vis dėlto. Nes jeigu būtumėm dasileidę su tom visokiom bio weapons, ten tom ginklais biologinis, nu tai būtumėm čia verkę ir raudoję. Suprantat? Kiekvieni metai vis naujas tas. Čia iš tenai ir išeina iš šitos peklos, supranta? Nu. Neutralizuojat viską, mergaitės. Ir dar nuinam iki PCO sveikatos tos organizacijos. Kodėl vat, vokiečiam jau paskelbta priverstiniai skiepai? Vat matot, mes susikoncentravę į esamį karštą punktą, o vat jie toliau jau leidžia visio. Įstatymus, priverstinių skiepų. Kodėl Vokietija taip daro, mergaitės? Kas dabar yra su ta Vokietija?
Manai, kad geras momentas dabar spausti liaudį, nes su ta visa ta padėtim yra daugiau tos kažkokios kontrolės, cenzūros, sakykime. Jeigu žmonės priešintųsi, tai daugiau gali tos karinės jėgos panaudot dėl to, kad negali kilti riaušių čia šiuo metu kažkaip, va taip gali išsukti kažkaip tos protestuotojus kažkokius, tai kaip teroristai, kažkokie karo, kažkokie va tokie eina. Didesnė kontrolė visų valstybių čia dabar su to karštoju tašku. Nu, ne, kadangi nepaprasta padėti paskelbė, ne, ar nepaskelbė. Žinau. Nu, taip pat jie vėl jie turi visai kitus galiojimus ir kitas tuos. Nu, daugiau rankos jiem atryštos yra, žodžiu, prieš visą liaudį. Įsivaizduot? Tie labai fašistinė tokie, tie vadovai jau čia tokie labai jau, tokie vos neužsidėtų ženkliuką tą. Nu, tokia diktatūra, jo, jie tenai, jie tokie kaip pavyzdį bando rodyti, čia mes vat pavyzdysime, čia vat, nu. Bet matot, mes purtėm, žinokit, Austrija priduso. Mes su Alina ten irgi kapuojam, su jumis irgi visom kapuojam. Žinokit, Austrija pradėjo. Vat po energetinės intervencijos įsikišimo su šviesa atsiskyrė Austrijoje du frontai. Vat atsiskyrė tie, kurie nori fašistus, kai nu, su, per prievalę subadyti, o kiti pradėjo bijoti ir pradėjo sakyti, kad čia bus labai didelės blogos pasekmės. Mhm. Ir viskas, ir jie piesuskuojas, ir šitie nebegali padaryti to. Būtent po va, šito, kaip mes nu, duodam, suprantat, šviesą, tai va, duodam dabar į Vokietiją, nes jie jau įvedė kaip prievalė nuo 18 metų asmenim. Ir netgi nešiosios... Nu, spalio pirmos, man atrodo, dar laiko yra, žodžiu, bombardavimai. Balta šviesa turiu menį. Nu, duokit va tai, aha, gerai. Kaip jūs duokit šviesos? Aš dabar mečiau tokį kaip bombą, bet dabar galvoju, kaip čia bombarduoti geriausiai. Reikia iškuotų pagrindinių, ne, tikriausia. Reikia popierius, aš tai popierius jau link popierių, du pasirašytų visus šitos dokumentus, naikinti, anuliuoti visus kontraktus, viską, visus ryšius, visas šlangas nutraukti iš per aplinkui. Jie čia kaip, aha, Ingrida, tie popieriai, kur veda tau energetiškai? Kur jie eina link Europos Sąjungos ar link PCO? Kur labiau tie popieriai pasirašinėjami yra? Kurio instancijoje labiausiai eina didžiausia tavo? Man PSO kažkaip labiau PSO. Tai čia jie susiję, Briuselis, tas PSO, o tai PSO ne Briuselį, aš dabar galvoju. PSO būsime. Kur yra, aš net nežinau, kur yra. Iš tikrųjų, PSO būstinė pasaulio. Aha, aš tos ir pasaulio sveikatos organizacija. Kurioje šalyje yra? Tai dabar... Briuselėje? Nežinau, žinok. Kažkaip aš nežinau. Nes kažkaip yra dvi. Vienas vadinasi angliškai amerikonai tas WHO, o pas mus Europoje mes vadinam PSO. Tai aš nežinau, čia ta pati ar čia ne, kaip čia dabar eina. Tai ta pati, nes viena angliškai World Health Organization, o PSO tai pasaulio sveikatos organizacija. Aha, tas pats WHO. Čia yra lietuviškai, ne? Lietuviškai. Taip, lietuviškai, taip. Ai, nu tai čia ta pati tada, viskas aišku. Tai duokit šitai, nukertat visą šlangas, nes vadinasi, jinai yra... Imputas, suprantat, imputas, kas pirmutinis imputas duot šitam įsakymui, eina iš PSO. Paskui turbūt varo per Europos Sąjungą, ne? Ir tada į kiekvieną šalį. Tai va, kertat visus šituos kontraktus, mergaitės. Valom su šviesa, išreiškiam savo valią, neleidžiam, išreiškiam savo valią. Mhm. Aš matau, kad jie dabar tokį planelį turi. Žodžiu, uždegė čia tą lemputę Vokietijoje ir dabar bandys visoje Europoje po truputėlį uždeginėtas lemputės, žodžiu. Apšviesti, aš matau, nu, taip žinai, aha, nu. O tai vykdyti savo planą, jie vykdo savo planą.
O mes tą planą ardom, mergaitės, o mes tą planą ardom su savo laisva valia. Mes nenorim, mes atsisakom, mes išmetom, mes nesutinkam. Bet įsivaizduojat, ant kiek naglumo yra. Mhm. Suprantat, ant kiek yra naglumo spausti, vat, pakišti po akolu. Pakišti mhm. po akolu. Nu. Mhm. Nu, čia vėl susideda į tą, kad tie juodieji savo reiškiasi, o tie balti turi išmokti sakyti savo valią, nes jie nemoka tiesiog daugumą. Aišku, ten nesakau, Vokietijai, tad tie prancūzijai aršesni tie žmonės labiau moka išreikšti valią. Bet gerai, Edita, tai dabar išina čia ir... Išreikšti valią, nes čia negalim sėdėti ir tylėti viskas, jau čia nebaigės tie laikai, praėjo tą erą, žodžiu, baltųjų šviesuolių, tylenių, žodžiu. Taip. Bet čia yra vis tiek irgi diktatūra, nes faktiškai įstatymo nėra. Taip, nes čia yra vis dėlto, jis net nepatvirtintas šitą, nu tai kiek, bet tai kiek, aš nesuprantu, kiek pasisakė žmonių, kiek mhm. gydytojai pasisakė, imunologų pasisakė, kiek kalba, ir kodėl tik tai jų turi būti tiesa. Nu, ta prasme, kodėl tik tai pagal juos, tai o kur mano pasirinkimas yra? Tai juk aš atsakau už savo kūną. Visada aš atsakiau už savo kūną 50 metų, tai aš ir toliau atsakinėsiu už savo kūną. Kodėl jūs man turite aiškinti, kiek man metų, jeigu 50, tik vat, Italijoje, 50 metų tau viskas, tu turi būti suskiepintas, jeigu ne, visio, viską tau nukerta, atkerta ir, nu tai, nu tai išmėsiu aš savo pasą, nu tai ką dabar, suvalgysiu pasą, tapsiu kažkokia, tai aš nežinau, kas Afrikos pilietė gal daleiskim. Suprantat, nu? Taip. Nu kas čia nesąmonė? Tai vat naikinam, sprogdinam vat šitą visą ir vėl tiesa ir turi būti Hagos tribunolas ir turi būti viskas išeiti į priekį. Nu kur ta yra human rights? Nu tai kur yra vat tas šitas dalykas, mergaitės? Nu tai negali būti, kad mes grįžtam prie fašistinių reikalų, kai buvo 2 metais, 2005 buvo daromi eksperimentai karo metu. Nu tai čia faktiškai tas pats ir vyksta, nu. Čia tas ciklas taip, ir vyksta. Ta programa, kartuojas programą, tą programą reikia naikinti, tai kartuoja, suka ją tą patį per tą patį. Šitą naikinam programą, sprogdinam. Anuliuojam visiškai su balta šviesa, visiškai šitą algoritmą. Išraunam šitą algoritmą iš žmonijos. Nuo žmonijos tipo karmos, suprantat, mergaitės? Nuo žmonijos vat, programos vat, užsakytos mums va, čia va, prieš mūsų valį. Raunam šitą programą, mums, žmonijai, visiems vaikams, nu, visiškai visai, visoms generacijoms. Ir tiesa, ir ateina, ir sustiprinam, kad išeitų vis tiek visi dokumentai, ir sustiprinam, kad jie negalėtų taip dalyti. Nu, nu suprantat, vien tą žodis, vat, įvedama bendra skiepimo nuo koronkės viruso prievolė. Jūs suprantat žodį prievolė? Ar jūs galvat, kalbėjom apie energetiką, ką reiškia prievolė? Nu, tai nusižengia viskam. Nu, bet tai tau tiek liepa pasirašyti dokumentą, kad tu sutinki, nu. Tai o kodėl tada? Tai dokumentą. Ne, tai aš tada, vat ir nepasirašau, nesutinku, tai manęs ir neskėpėt, viskas, visio. Va taip ir išsiskiriam. Viso gero, bye bye. Aha, skėpkite save. Ardom visus šituos jų planus, gerai, ir kad tas žemėlapis niekada, užpliombuojam šitą, kad tas žemėlapis niekada neužsidegtų su lemputėm, kur jie įves tas prievolės. Iš ten kapoju jų tą visą organizaciją, kai kokie šakniai kapoju, tokį girvi. Aš tai tokią atominę bombą paleidau, nežinau, iš viršaus ją pačią. Kaip ten ir deginu, ir kardus metu, ir rėkiu, ir ko aš tik nedarau. Yra Vokietijos lapu, jo. Visus karius reikia sukviesti, tikrai aš jį vieną darau. Kviečiat mergaitės visus ir žinokit, darom čičia, nu, darom jiems, žinokit, biški šviesos tokią terapiją, suprantat, va, darom šviesos terapiją. Kad iš jų tie visi velniai, iš jų tas visas šetonizmas išlystų, satanizmas. Bet žinokit, čia reikia irgi stiprumo žmonėm atsistovėti už save. Negalim pasiduoti. Čia yra mafija ir čia yra, aš jau nebežinau kas. Čia jau korupcija, mafija ir taip toliau. Ir sakau, prieš žmonių teisės. Visiškai prieš konstituciją. Mhm. Nu,
aš pasirinkau. Mes kaip pradėjom, kaip Inga pasakė, stabdykit tą ciklą, vat kas vyksta čia kas kažkiek šimtų metų. Man kažkaip aš pamačiau tą juodą tokį drakoną skrendantį aplink žemę ir aš tai padariau, kad jis atgal pradėtų skrist kažkaip atgal. Nu, nes, nu, atbulinį. Mes gėti kaip tas, žinai, Jurgis. Aš siūsiu juodą skylę, na, jis po velnių. Man aš pajutau, kad kažkas mūsų pasiklauso pokalbio, nes išgirdau vėl tą garstą tokį, kaip pas Ingrida būdavo anksčiau. Kaip supras, klausosi mūsų? Kažkas jie klausosi mūsų pokalbio dabar telepatijai. Tai gerai, valom, išvalom davai tos. Užblokuojam visus šitos dažnius, užblokuojam. Naikinam visas plokštelės, viską. Viską naikinam, ką jie čia bandė nukarosint nuo mūsų, viską naikinam šitą. Keičiam erdvę 3, 2, 1. Gerai, mergaitės, bet ką, kas vykas yra? Kažkoks lyg aštunkoj pamačiau, taip iš man biški galvą davė prieš tai tokį smūgelį, ne mažiuką tokį. Atsistatyki pradinę padėtį. Sprogdinam visus aštunkojus, iš viso viską sprogdinam. Bet vis tiek, mergaitės, vat, kaip pasakyti, vat, dabar pakilkite visai kitus sluoksnius, aukštesnius. Kylam aukštynoje prie šaltinio. Kylam. Kylam, mergaitės. Gerai, ir dabar vat, nu, likimas, tas mūsų vat, likimas, žiūrėkit, mergaitės, likimas dabar. Aišku, galimybių yra labai daug. Ir kiekvieną sekundę keičiasi galimybė. Įsivaizduojat, dėl ko yra taip sunku suprasti. Kad suprasti, reikia turėti tam tikrus jau prietaisus, nes mūsų dar varganos tos pasąmonės per daug užmigdytos buvo. Mes negalim pagal kvantiką, pagal kvantinę fiziką, mes negalim numatyti tų probabiličių vienoj vietoj. Daug. Mes negalim. Suprantat, kaip koks būtų, kaip tas Liusi filmas? Atsimenat Liusi filmą? Arba Matricą? Tai vat mes negalim šito išvelgti, kadangi mūsų buvo padaryta per daug damage, per daug mums buvo ištrinta, supranta, per daug mums atimta buvo failų, prigimtinių failų. Mes užtat negalima numatyti, nes kadangi jeigu galėtumėm šiandien numatyti visas tas galimybės, pavyzdžiui, 3 žingsniai į priekį, ar ne? Kiekvieną dieną mes numatom 3 žingsnius į priekį. Tai suprantat, kad mums būtų lengviau eiti link tos harmonijos to ir to ir to ir to. Mes to nematom, mes esame kli. Kiekvieną dieną. Įsivaizduok, kaip mes einam su užrištom akim. Bet vienas tik vienintelis mūsų va, ta pagalba yra šviesa. Su ta šviesa mes kaip kad degintumėm savo tą kelią, kuriuo einam. Suprantat? Jūs įsivaizduojate, ne? Tai vat mums reikia pastoviai dieną, naktį jungti šitą energiją. Bet šitą vibraciją. Suprantat? Taip, tai bet turi pats būti labai švarus, norint tą vibraciją įsijungti. Nu, taip. Per daug yra, supranti, per daug yra papūgų ir per daug yra čiburaškų iš šonų, kurie atakoja. Taip, taip, traukia atgal į liūną labai stipriai. Iš pusiausvyros bando iškalibuoti, iškalibruoti. O kodėl aš sakiau mergaitės, kad reikia rimtai stovėti su kojam ant žemės? Ir netgi jeigu vyktų dabar, va čia sakau, palinosi, va vyksta gaisras, o jūs stovit ramiai. Va tas išlikimas ramioj pozicijoj, bet veiksmas, aišku, tu nestovi, kad sudegtum, ne, tu ramus, tu žiūri situaciją ir tu žiūri, ką reikia spręsti dabar. Kaip va, mes turim būti strategais. Kito varianto nėra. Bet turi būti šaltas protas. Ir vėl sugrįžti. Tai pažiūrėkit, kaip, pavyzdžiui, Ivanas sėdi ir strateguoja su savo tais karininkais. Ir pažiūrėkit, kaip teletabis strateguoja. Pagal kokią energiją vyksta strategijos. Vienas pagal chaoso energiją strateguoja, o kitas pagal harmonijos energiją. Nu, tai va. Taip, bet mato, tenais tam pas tos Ivano šaly, tai ten jie nenustoja daryti baltų magijų. Jie nenustoja dirbti
energijom ir ten už tai ta šalis tokia priekumuliuota, nes mes nu, net ir tose kitose planetose, kur iš aukštų dimensijų, taigi jie nuolat dirba su tom dimensijom, su tom energijom, ištisai dirba, tai mes lygiai tokį patį turime įvesti savo tą režimą dienos. Aš nesakau, kad čia dabar visi turės su tom energijom dirbti, ten vieni gal technologiškai geriau, kiti ten, ar kiekvienas turi dirbti savo misiją, bet čia bus va, dalis tos ateities, kurie ateina, mes to neišvengsim tiesiog. Kas tai dirbs energijom, tai dirbs energijom, čia jų bus toks darbas, tiesiog aš noriu pasakyti. Teisingai, kaip tu laikysi skydą? Kaip tu atlaikysi skydą? Jeigu tu budrumą praleidi, jau vien sapno metu mes nuleidžiam savo budrumą. Kaip tau atlaikyti tą skydą? Suprantat? Va. Tai čia ne tik bus asmeninis skydas ir valstybės skydas ir paskui žemės visos skydas. Čia daug yra darbo, daug darbo yra iš tikrųjų. Ne tik skydas į vidų, bet skydas ir į išorę, nes mes turėsim ir stebėti vidui, kas vyksta. Ir kaip susidurti? Gali bet kada įsiveršti iš vidaus ir iš išorės, žodžiu, ištisai. Stovi kova? Pastos, jo, darbas. Darbas. Ir o mes ką darom? Balalaiką, suprantat? Mes balalaiką, mūsų visas dėmesys buvo nukreiptas į nesąmoningus mokslus. Mums prikišo į galvas nesąmoningus dalykus, bet mums niekas nepasakė nuo mažens, kaip laikyti švarą, energetinę švarą savo to apvalkalo kiaušinių. Mes visi būtumėm išmokę nuo vaikystės, šiandien mes šitoj situacijoje nebūtume mergaitės. Mhm. Va, matot. Tai va. Ką reiškia būtent jau tam kosmoso. Kiekvienas, sakyčiau, žmogus vat, iš pačio ryto atsikėlęs, dar tokia kaip nesusidėliojęs galva į vietą. Tiesiog pasakyti savo, neatsakyčiau prieš veidrodį, ką aš šiandien galiu padaryti dėl savęs. Ir dėl savo aplikos, kad būčiau švaresnis. Ir tada prasideda kūryba, prasideda veiksmų. Taip, šviesa, sakau, dedat šviesą ant savet, plečiat tą suprantat, burbulą apsaugos kiaušinį, jį galima tampyti plazmiškai, jį galima ištemti didesnį, jį galim priimti vaikus, kurie vaikai dar nesupranta, nesamoningai nedaro. Suprantat, mergaitės? Nu. Taip pat ir gula, einant miegoti, dedat savo tas apsaugas apvalkalus ir tempiat vaikam ir vaikam parodot. Vaikai paskui patys atkartuoja didelį. Taip. Mano mažylė šneka, sako, va, aš tėti, žiūrėk, užsidėjau burbulą, viskas dabar jau burbulė. Kieta mažiukė. Nu. Nu, apie tai niekas nekalbėjo, žiūrėkit, kaip senais laikais tik įsižiūrėjau, kodėl aš, pavyzdžiui, kai magiją studijavau, tai aš jau ne magija. Magija visi bijo to žodžio, aš studijavau energiją. Jeigu aš sakau, aš studijuoju energiją, tada kažkaip žmogui taip suvibruoja neutraliai. Jeigu aš sakau, aš studijuoju alfa magiją, Jėzus Marija, čia šitą burtinkę, blecha ragana, nu. Iš karto. O kas tai padarė? Tai padarė bažnyčia, nes bažnyčia sakė, kad reikia raganas deginti. O ragana tai yra vibracija. Ką jinai darė su žolelėm, su kristalais, su gėrimais, su tuo. Viskas tenai ėjo per dažnius ir energijas. Ir vibracijas. Suprantu. Mano draugas sako, nu, jis kadangi labai supranta, ką aš čia darau, bet nu, yra matęs į kambarijas, kad aš čia guliu, žodžiu, ir kažką veikiu. Sako, tu man atrodo ne meditaciją užsiemi, o raganystėmis. Įsivaizduoji? Tai vat yra mentalitetas. Jūs galit pagalvoti, bažnyčia ant kiek išplovė visiems smegenis, kad atjungtų nuo kosmoso su energijom. Suprato dabar? Taip. Kad tu pasijaustum visiškai niekas vargšas vergas. Be galių, jo, be galios tiesiog, jo. Diktatorės, cenzūrininkės, bet jinai pasakė tą cenzūrininkę iš pradžio, ne, sako, aš savo valią išreikšiu, o kodėl tada mes užmiršom savo valią išreikšti? Nes mum ją uždarė. Nes mum ją nuo mažų dienų, aš vat mokykloje, ne mokykloje, darželį man 6 metų, kai buvo, pasakiau ne taip, kaip kiti sakė, man trenkė į veidą. Aš grįžau su 5 pirštais 4 ant veido.
O mano mama bijojo prarasti darželio ir dėl savo darbo, nu jinai nenuėjo pasiskusti pas vedėją. Supranta? Tai jeigu tau iš karto trenkia į snukį, atsiprašant, nuo pat mažens 6 metai, ten 5 metai darželį, tada eini pirmą klasę, vėl bijai išsižiuoti. Nors aš nebijau, manęs nepaveikia, aš toliau išsižiuoju, toliau prieštarau, toliau sakiu savo nuomonę. Nu ir vis tiek tada reikėjo pas direktorį eiti jau mokykloj, pasakyti, kodėl aš taip išreiškiu savo nuomonę. Tai vat suprantat, jeigu mums uždarė mūsų nuomonę, tai ir uždarė automatiškai viską. Bet tai va, jūs pastebėjot, kaip jie puola va, ta tamsoji pusė, tai nešvarų žmonės, kai jie puola, jeigu tu jiem nieko nepasakai, tai jie dar labiau tave ėda. Ir kiekvieną kartą tada atrodo, tu jiem duodi sutikimą, kad jie tave ėstų, nes tu jų nesustabdėjai, o tu kai atsakai, jo kažkaip net nutemba, žinai, ir kažkaip... Aha, kaip tu čia sugebėjai, kaip tu... Nu, kaip tu drįsai čia taip atsakyti? Pradžių gal reakcija būna pikta, jo, bet paskui tave palieka ramybė ir pastebėjo. Ir šitą įsirlioja, jau galvo, tai neįdomu, reikia pas kitą varyti. Būtent tada jinai atsiknisa, va tie žmonės, kurie taip bando užmanipuliuoti, užspausti, despotinti, cenzūruoti ir tą. Ir jeigu jis nesako, tai tada jis dar daugiau įspaudžia, nes jisai duoda sutikimą šaunolį. Ir jeigu tu pasakai ne, va jeigu tu paprieštarauji, pasakai ne, atstovi šitą be baimės, dingsta iš tavo gyvenimo šitą va žiūrkį. Taip, taip. Va kaip veikia energija, šaunuolės mažaitės. Išmokti mums tiem šviesiem žmonėm, kurie nori taikos, meilės, ramybės, aš žinau, mes nenorim pyktis, bet žinokit, kai mes sakysim ne, tai čia ir bus tas balansas. Va. Ne, mes sakom ne tik jam, bet sakom visam tam brudui, iš kur jis ateina, viskam ne, mes juodumai turim sakyti ne, atėjo laikas, viskas. Mes duodam sutikimą, šaunuolės mergaitės, nu va čia yra ultimatumas. Va čia ir visa paslaptis. Balansas, šio toks balansas ir tvirtumas ir ta tikra šviesa čia yra. Mm-hmm. O ką bažnyčiai pasakė, davė atsuk kitą veidą. Būk paklusnus visada. Supratot, kaip mus užprogramavo? Tai va. Nu labai šauni, mergaitė, čia labai gera nata užbaigti hipnozę pozityviai, kad visi pradėtų mokintis už save pastovėti. Pastovėjimas už save tai reiškia visada išlikti vis dėl to ramioj pozicijoj, išlikti stabiliu ir tas jūsų stabilumas tada juos išveda iš balanso. Mhm. Suprantate? Sustabdo, kad jie nesiplėstų, nes jie plečiasi tą juodą šviesą. Ta ne juoda šviesa, o juoduma. Juoduma, teisingai. Kaip tą grybą, kaip nukapotumėt giją vieną, kurio jau visi toj pusė jau nesiplės, jau kitoj vietoj ieškos. Tu tiesiog net eterinį erdvį matai, jeigu vat ateina, tas va suprantys, dulys link tavęs ir tu pasakai ne, bet taip supranti, energingai vat pasakai ne, nesutinku, tada automatiškai įsijungia šviesa iš tavo per tavo kūrybą ir pradeda stumti tą juodumą atgal. Taip, tu gini savo aplinką, savo erdvę gini, tiesiog kaip koks burbulas, ne ir atmušti atgal, kaip kokia, nu kaip energetinis, koks kaip magas tikrai. Mm-hmm. Va. Ir čia, žinokit, vėl du skirtingi dalykai, žiūrėkit, mergaitės, mes aną dieną kalbėjom apie ne. Negalima drausti vaikam ten sakyti ne, ne, nedaryk to, ne, ne. Čia yra kitas ne. Supratai? A ne? Čia tu pasakai ne, nes tu neleidi tau to daryti. Tu nesutinki, kad jis tai važiuoja. Tu tiesiog savo esybę ir mintys akumuliuoji tą ne. Nes atrodo, kitą kartą pajauti tą energiją. Ir tu turi savo esybę suakumuliuoti tokį pasipriešinimą, tas ne, tas toksai vyksta iš tavo vidaus toksai. Vat įsivaizduoju, kad išsiverstų, va tai va, toks posūkis ir išsiverti ir tu stumi atgal, viskas, visu. Va tokį veiksmą padarai, kaip Harry Potter, sakau, vat veiksmas toksai, vyksmas. Harry Potter tikrai, reik nebijot, tas baimė neutralizuoja to ne galę. Jeigu bijai vidui kažkaip abejoji, jis iškart neturi galios. Ne, toks jis drąsus, tvirtas, viskas. Čia mano nuomonė, galbūt jinai tavo kitokia, man tai netinka, viskas, ne. Tas tu toks esi man iš viso uždrauti, užcenzuruoti ir užsiūti burną. Suprantat, va ir viskas. Aš gerbiu tavo nuomonę, bet mano visiškai kitokia ir aš nesutinku, viskas, baigiam tą kalbą. Aš turiu teisę tavo nuomonę sakyti, tu turi teisę savo, bet tu neturi teisę uždrausti man sakyti. Ir vat kai suveda šitą pusiausvyrą, mergaitės nebegali būti diktatūros. Supratot? Nebegali būti cenzūros.
Jeigu mes atlaikom savo frontą, bet visi tylim, vat kur yra problema. Nu, šaunolės mergaitės, oi, čia kaip gerai. Vat čia ir yra visos esminės, čia ir yra universo taisyklės. Ir jos yra virš visų. Virš visų teismų. Išmokti iš naujo, kaip bus, va, iš tikrųjų, to šviesos būtybėm, nes mus visiškai sužalojo, visiškai išnie, kaip tą Jėzų, žinokit, pakabino, grįžiaus iš tikrųjų visus šiamus. Taip, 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 taip. Ir viską atėmė iš mūsų. Gerai, atėmė jo. Tai va šitą visą machinaciją, programaciją mums, ką padarė per visas reinkarnacijas, mes dabar traukiam visą šitą tinklą, visą šitą filtrą, kurį mums uždėjo nuo visos žemės gyvų būtybių. Traukiam dabar. Nu, kaip žinot, kaip vat, užmetė žvėjys tinklą ir raunam šitą tinklą. Ir išmetam į juodą skylę. 3, 2, 1, visus šitos sluoksnius. Na, pasirodo kaip didelis medinis kryžius, bet toks gigantiškos formos. Toks sunkus. Jo, aš išmečiau tą juodą skylę. Su balta šviesa viską išvarom. Visiškai nusiemam nuo savo energetinių kūnų, bet kokius tinklus. Bet kokias šitas programacijas. Aš dar kursus dabar pravedinėjau visiems, kaip sakyti ne, ir jie taip tiesia ranką ir tą energetinį burbulą, tą, žinai, ne, ne, visi, žinai, taip reikia sakyti, ir visi mokinasi, žinai. Tai žiūrėk, aš jis sakiau, viskas yra paprasta, o kodėl taip suprasti? Kodėl? Todėl, kad mum išplovė smegenis, supranti, visiškai. Padarė kaip to Šiaurės Korėjai. Pasakė taip ir ne kitaip. Viskas. Galit pagalvoti, ant kiek sužalau. Sena, kai vaikas prieina prie mamos, bet tokio joko formos. Ir jis taip sako, mama, ne. Ir mama juokiasi, paglosto galvą, nu ne visada ne yra gerai, žinai. Ir vaikas taip išmoko nesakyti. Liuks, šaunolės mergaitės, gerai. Nu, valom vat, žemelę, nutraukiam visus filtrus, nutraukiam visus blogiečius, sukam atbulinę laikrodžio rodiklę, kad visi tie burtai, kėslai, planai ir PCO, ir NATO, ir karai, ir rengimai, vat ką jie nori destruktyvio padaryti žmonių rasai, mes viską nuliuojam, vat išreiškiam visi ne ir juoda skylė. 3, 2, 1. Kaip koks bubulas iššoko tas vis organizacijas, tas visas juodas. Išvakė, koks kosminis laivas bus. Ne. Va, įsivaizduoju. Įsivaizduojate, kiek yra sluoksnių mergaitės. Sluoksnis sluoksniuotas, svogūnas koks yra didelis. Taip. Gerai, mergaičiukės, išsivalom savo dabar etierinius kūnus, apsižiūrim, susirinkat, kad visą savo informaciją eterinių kūnų, subtiliųjų kūnų, mentalo, jūsų energetikos ir taip toliau. Viską tiesiog kaip su magnetu sutraukit vėl atgal, kad neliktų nei vienoje erdvėje, nei vienoje vietoje, nei vienoje kertelėje kosmoso. Jūs susitraukėt atgal, sukompaktuojat savo eterinius kūnus. Dabar prisipildot absoliuto šviesos. Padalina daug burbuliukų visom šviesos būtybėm. Kosminėm būtybėm, tegu būdina ir žadina savo šviesos kūnus ir savo plečia pasąmonę, visiems ramybės, meilės, taikos, harmonija tegu vyrauja. Tik per harmoniją galima išspręsti šitos reikalus. Ir grįžtame čia ir dabar, iš kur aš su jumis kalbu. Išeinat iš visų matytų įvykių, kur buvot, uždarot visas scenas, uždarot visus vaizdinius. X, viskas užsidaro. 3, disconnectina. 2, disconnectina. 1, atmerkit akis. Nu, labai puikiai, mergaitės, nu, šauniai. Labai. Čia yra pagrindas, čia yra vat, žmogų, šviesos kūno pagrindas, pagrindinės, vat tos ir yra kosminės taisyklės, kurios mus atjungia iš mūsų, mūsų neišmokta, neleido, pavyzdžiui, iš mūsų.
Ir kai jie mus, iš mūsų tai pavogė šitas žinias, ar ne, pavo jas, vadinasi, jie įgavo persvarą į savo pusę. Nes jie tas žinias žino. Aš tiesai mokino, va, tai, kas... Na, nes nepaliko kitos pusės. Jau buvo viską pervertę, jo, kad mes kuo mažiau turėtume galios prieš juos. Taigi viskas yra iliuzija. O kaip iliuzija yra, mergaitės? Iliuzija tai tas pats, kas yra kaip per veidrodinę vietą žiūrėtum. Vat kai važiuoji su mašina ir žiūri, vat mašinos veidrodėlis ypatingas labai pastebėjot, mašinos veidrodėlis faktiškai parodo netisiklingą vaizdą. Nes jis automatiškai sumažina jį, suprantat? Mhm. Su mašinos veidrodžiu yra labai stipri veidrodžių magija. Taip vat. Nes jisai labai įdomiai veikia. Jis įdomiai yra padarytas. Nenormalus veidrodis, kur mes žiūrim tiesiai šviesi ir matom tą patį atvaizdą, tą patį dydį. Pratot? Taip. Taip, va, taip. Nu, bet čia aukšti reikalai. Ir gaunasi taip, kad mūsų visas gyvenimas buvo padarytas, suprantat, apverstas. Iliuziškai. Jie mums viską nukirto, ką jie žino, bet mums įskiepino ir išmokino atvirkštinę reakciją. Užtat aš ir sakau, viskas, kas vyksta šiandien pasaulyje, yra feikas. Viskas yra mums nenaudinga. Nes jeigu būtų naudinga, mes šiandien nebūtumėm šitoje situacijoje. Suprantate? Nu jo.